Mane paskatino tas, kad gyvenime buvo problemų iš tikrųjų daug. Ir seniai ieškojau aš atsakymų ir niekur neradau. Buvau prisipirkęs visokių nereikalingų dalykų, kur paprasčiausiai atrodė, gražiai atrodė ir galvojau pagelbėti, bet nieko nepagelbėjo. Jo, gražiai buvo, gražiai parodyta, gražiai pavaizduota, čia irgi gražiai buvo pavaizduota, bet čia davė iš tikrųjų rezultatą. Čia pagelbėjo iš tikrųjų. Tai čia tokia kaip ir viena iš geriausių investicijų buvo. Aš pradėjau geriau sutart su žmonėm. Pradėjau, pasikeitė pas mane iš tikrųjų daug kas. Supratau iš tikrųjų, ko noriu. Supratau, kur eit. Kaip savo tikslus susidaryt. Pagelbė iš tikrųjų labai. Nes man daug neaiškumų buvo, daug atsakymų gavau. Kai gavau atsakymus, kilo noras ir eit tolyn. Ir atsirado tas kelias, kur eit. Dabar aš žinau, ką daryt, žinau, kur eit, kaip eit. Va tą kelią turiu. Anksčiau to nebuvo. Todėl anksčiau net nebuvo tokio kaip galvojimo, kad iš viso gali kas nors materialiai keistis. O dabar, kai žinau, tai tikiu, kad galima iš tikrųjų. Žinau, ką daryt. Anksčiau tų netikėjau, dabar paprasčiausiai viskas kitaip net matosi. Anksčiau net nebūtų kilę į galvą toks dalykas, kad toks buvo dirbi nuo ryto iki vakaro. Ir greičiau vakaras, greičiau savaitgalis. Dabar kažkaip nieko panašaus nėra. Dabar dirbi, žinai kaip dirbt, žinai ką daryt, kad tavo materialistė situacija keistusi. Na ir va taip va, judai į priekį po biškį. Kaip asmenybė. Nelabai aš jį pažįstu. Bet iš jo pamokų, tai jis labai protingas žmogus, jis mane užkabino savo tuo, kaip pasakyti, adekvačiu tokiu požiūriu. Toks, tokio žmogaus aplamai gyvenime nebuvau sutikęs, kad tiek daug patirties visur turėtų. Ir tas turbūt mane labiausiai užkabino, kad visose situacijose jis turi atsakymą. Tai man tas patiko ir kažkaip pažiūrėjęs tuos įrašus, dėl to užsimaniau aš, kad mačiau, kad tikrai turi ką pasakyti žmogus. Čia geras dalykas, labai geras dalykas. Aš jį iš tikrųjų rekomenduočiau visiems. Ir aš norėčiau, aišku, kad kuo daugiau žmonių tokių atsirastų, kuriems kiltų noras čia. Nes pas mane iš pažįstamų, tai nelabai tokius dalykus žiūri. Bet jeigu visi žmonės, tai kuo daugiau žmonių čia kiltų jim noras, ta prasme. Užsiimt šitais mokymais, tai pasaulis pasidarytų daug gražesnis iš tikrųjų. Nes čia vis tiek pasaulinių mastų, tai kuo daugiau žmonių, tuo geriau žmonės sutarė, nes iš tikrųjų čia tokių dalykų išmoksti, kur knygose niekur nerasi. Čia tik knygose ieškosi, tai neįsivaizduoju, kiek reikėtų išieškoti, kad rastum tokią informaciją, kokią čia gauni. Kiek laikas sukaupai, ne? Jo, stipriai, labai stipriai, nes man irgi buvo taip, kad aš norėjau pirkti iš mokyklą, o man sako, prisipirk knygų ir skaityk. Bet aš mačiau, kad čia tokios informacijos aš knygose nerasiu.